Sveiki, štai ir sulaukėme nuostabių orų. Daug sniego, šiek tiek šalčio, visi aktyviai bėgame į lauką sportuoti. Tik klausimas, ar pasirenkame tinkamą aprangą tam sportui? Svarbiausia tai yra, kad negalime per daug apsirengti, nes sukaisime, per mažai apsirengsime, sušalsime. Pagrindinė yra taisyklė tai, kad reikia drabužius sluoksniuoti. Norėčiau apžvelgti tiesiog savo drabužių garderobą, ką aš vilkiu, bėgdama į lauką. Tai kokie yra patys geriausi drabužiai sportuojant lauke? Pirmiausia, tai aš renkuosi termo marškinėlius ilgomis rankovėmis. Jie nesulaiko drėgmės, o ją išgarina. Todėl mes tikrai jausimės sausi. Jokiais būdais nevilkėkite medvilninių, todėl kad jie stipriai kaupia drėgmę ir jūs galite peršalti. Dar vienas sluoksnis, tiesiog kad būtų šilčiau, kurį galėsime, jeigu bus šiek tiek per karšta, vėliau jį nusirengti. Ir būtinai striukė, neperpučiama, sulaikanti lietų, taip pat išgarinanti prakaitą. Aš mėgstu šilumą, tai pasirinkau ilgas kojines iki kelių, jos taip pat turėtų būti išgarinančios drėgmę, kad nesijaustų kojos šlapios, nes žinote, jeigu kojos šlapios, tai bus šalta. Kojom taip pat turi būti šilta, aš visą laiką vilkiu dvejas kelnes, mėgstu aptemptus drabužius, galima irgi termo timpas arba tiesiog bėgimo timpas apsivilkti. Ir ant viršaus kelnes taip pat rekomenduočiau sintetinės, nes jeigu vedėsime medvilnę, ypač jeigu lietus, jos greitai sušlaps ir jausime šaltį. Nepamirškime šalikėlio, taip kaklas taip pat turi būti apsaugotas. Kepurė nestora, nes žinote, jeigu galva kais, tai lygiai taip pat bus nemalonu sportuoti. Būtinai pirštinės, irgi nestoros, bet neperpučiamos. Ir aišku, labai svarbu yra avalynė. Šiuo metu, kadangi sninga yra tikrai slidu, tai aš rekomenduočiau trail batus, tai yra su protektoriais giliais, kad mes nepaslystumėm. Idealu, aišku, būtų, kad turėtų apsauginį sluoksnį, kad sniegas ištirpęs nepatektų ant jūsų kojinės ir nešaldytų. Mano batukai jau pasiruošę. Aš jau pasiruošus, o jūs?